Lošėjo kūrėjai pristato. Sargiau italis. Tai ką, pašoksim? Užmygo po to, ir kada jis mėgojo, jinai jam galvo. Žats. Igno Jonino filmas. Tai palauk, tai kaip čia išėjo. Dabar kiekvieną bovą pradės rodom galvas kapą. Nematoma. Kad jeigu tu pats už save nepakovosi, joks dievas tau nepadės. Va, čia teisybė. Gyvenime reikia kovoti. Blet, kaip reikia kovoti. Kinuose nuo rugsėjo 20.